kamuolį varžovai. Mantas Ruikis užstringa varžovų gynyboje ir dar viena klaida. Du kartus iš eilės prarado kamuolį Šiaulių komandos snaiperis, pataikęs du tritaškius metimus Džonas Notley. Perspėjimas Šiauliams, jog ginantis nereikėtų taip atsipalaiduoti ir stovėti nuleidus rankas. Kad ir kaip retai, tačiau pataikyti varžovai gali. Ir gali pataikyti iš trijų taškų zonos, kol kas net neblogiau, o netgi šiek tiek geriau negu Šiauliai, kurių tolimų metimų procentas 33, varžovai yra įmetę 40% tritaškių. Dabar galbūt šiek tiek per daug tiesmukiškas ir lengvai nuspėjamas buvo Artūro Masiulio sprendimas kėlinio pabaigoje. Dabar jau vienodas po 33, dvitaškiai Šiaulių komanda laimi 63-15. Varžovai apskritai per pirmąjį kėlinį nemetė ne vienos baudos ir tiesą sakant net ir nebuvo galimybės jam jas mesti, labai jau negresyviai rungtyniaudavo tiek po krepšiais, tiek ir artėdami link jo Hit komandos žaidėjai ir Šiauliam aišku gintis nuo tokių varžovų atakų, nuo tokio krepšinio yra vienas malonumas. Tai beje rodo ir rezultatas, 14 taškų pranašumas, rodantis, jog Šiauliai šiandien turi visus šansus iškovoti užtikrintą pergalę. Kalbėti apie laimėjimą, aišku, dar anksti, laiko dar labai daug, tačiau galbūt spręsti reiktų ne pagal esantį rezultatą, nors ir jis jau pakankamai solidus Šiaulių komandos naudai, plus 17 taškų po Zavacko tritaškio, tačiau ir bendrai žiūrint pagal tai, kaip atrodo Guildford Heat komanda, kokį realų potencialą turi ši ekipa, tiesa. Vėl, vos tik tai Šiauliai pakyla į šiokį tokį spurtą, vėl karts nuo karto apramina jų entuziazmą ir labiau netgi triukšmą turbūt šioje Šiaulių arenoje, tritaškiais metimais Heat komanda. Donatas Zavackas, Marius Prekevičius, jo metimas. Na, šiandien Šiaulių komandos snaiperiai galės pasismaginti iki soties. Marius Prekevičius, jo tritaškis didina skirtumą vėl iki 17. Našu, kad varžovams, bent jau kol kas sprendžiant pagal pirmasis 12 minučių, tritaškai metimai yra vienas iš svarbiausių ir pagrindinių ginklų, kuriais jie dar bando bent šiek tiek galbūt ir stumtelėjo šiek tiek Džoną Notley. Artūras Masiulis. Ir dar vienas netaiklus metimas, bloginantis varžovų dvitaškių pataikymo procentą iki 13. Mantas Ruikis. Trečiasis tritaškis. Ir pernelyg daug, nieko neišradinėdami jokio dviračio, nekurdami jokių kažkokių sudėtingų krepšinio schemų, Šiauliai tiesiog dalinasi kamuoliu penketuko žaidėjai vieni su kitais, kol pagaliau jis atsiduria arba po krepšių priekinės linijos žaidėjų rankose, arba patenka laisvam likusiam snaiperiui. Maiklas Martinas, pirmieji jo taškai šiandien. 17 taškų skirtumas, 32-15. Na, dabar tik tai Šiaulių komandai reiktų, aišku, neužmigti, turint tokią didelę persvarą, nesustoti, nepasiduoti tai tokia iliuzija, jog kažką šios dienos rungtynėse jau pavyko nuveikti. Taip, sėkmingai pradėjo dvikova Šiauliai, labai tiksliai ir gerai sužaidė pirmąjį kėlinį, įgyjo solidžią persvarą, tačiau reikia tęsti tokiu pačiu ritmu ir tokia pačia kokybė ir toliau. Ir ypatingai reikia pradėti prižiūrėti įsimėtančius varžovų snaiperius. Džonas Notley. Jo metimas dar kartą pasiekė tikslą. Jis savo komandą yra pelnęs 4 taškus ir atrodo, jog jis yra vienas iš tų žaidėjų, kuris gali pataikyti iš toliau. Dabar tiesa, metimas buvo 2 taškų vertės, tačiau labai netoli tritaškio zonos būdamas atakavo. Antrą kartą taikliai Džonas Notley. Ir skirtumas sumažėjo iki 15 taškų. Donatas Zavackas, Tomas Rinkevičius. Netaiklus jo metimas. Džeimsas Džonsas, pirmųjų taškų autorius Heat komandoje. 3 minutės sužaista antrajame kelinyje. Džonas Notley stumtelėjo dabar jį šiek tiek, tačiau pražiūrėjo tai pro pirštus rungtynių arbitrai, nefiksuodami pražangos Artūrui Masiuliui. O Donatas Zavackas peta pirmąją, tačiau galbūt tai dar netgi ir bus naudingiau Šiauliams, kadangi Mantas Ruikis atkovoja kamuolį pamuždamas į komandos draugams. Ir štai taip, Šiauliai vieną tašką jau gavo ir dar turi papildomą šansą. Marius
Rekevičius. Siveržia po krepšiu, visiškai laisvas, nesuspėjo susispausti gynyboje visas Heat komandos penketas ir du Marijaus Rekevičiaus taškai. Dabar jau rekordinė Šiaulių persvara, 18 taškų pranašumas, 35-17. Keitimas Šiaulių komandoje vietoj 8 taškus įmetusio Donato Zavacko. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodo Aurimas Kieža.